Ir štai mūsų ramiame Ragų kaime vandalai sudaužė stotelę. Pasigrožėkime. Na, stiklas buvo išimtas. Dabar sudaužyta stotelė. Ir teritorijoje pilna kamerų. Niekas nieko nematė. Galėtų seniūnija ir čia kamerą nukreipti. Anksčiau netoliese stovėjo va čia va šiukšlių burbulai. Tai seniūnijai baisiai nepatiko, kad daugiau žmonių išsimeta, nors šiukšlių įmonėms tai nuo to tik tai geriau. Išsimeta šiukšlės, tai patraukė. Tai anksčiau, kai tie burbulai buvo, tai gal kokia kamera ir buvo nukreipta. Tai va, tai tikėsimės pataisys. Pastatys kamerą mūsų mylimiausia pasaulyje seniūnė.